Nors iki savaitgalio dar liko kelios dienos, mes jau turime jums idėjų. Šį kartą rubrikoje knyginėjimai trumpai pristatome pseudoistorinį romaną Karaliaus žmonos tarnaitė, o šios knygos autorė Jolita Zykutė atvyko pas mus į studiją. Prieš pradedant kalbėti apie jūsų naująją knygą, man visuomet labai įdomu rašančių žmonių paklausti, ar visą gyvenimą žinojote, kad būsite rašytoja, ar gyvenimo tekmėje buvo iškilę ir kitų profesinių variantų? Aš galvojau apie tokį dalyką ir supratau, kad aš niekados gyvenime nesvajoju būti rašytoja. Vaikystėje visi sako, rašytoja, ne. Aš baigiau sustiprintą lietuvių kalbos ir literatūros klasę ir labai gerai rašiau rašinius. Tai jau buvo analizė, man patiko, bet niekados galvojau, gal žurnalistė, bet ai ne. Žurnalistai nedaug uždirba, galvojau tada, ar ne, galvojau psichologiją, ai ne, ten reikia matematikos ir visiškai kitur nugrybavau, visai į kitą sferą, o paskui kažkaip atsirado žurnalistika mano gyvenime ir rašymas. O juokingiausia yra tai, kad kai aš buvau šiaip gera mokinė, labai gera mokinė mokykloje ir kai ruošiausi abitūros egzaminams, tokia nesąmonė šovė galvojant, vietoj to, kad aš ruošiausi egzaminams, aš sugalvojau rašyti romaną. Staiga įsivaizduojat, ir aš dienom žinoma ruošiausi egzaminams, o naktimis rašiau. Ir jeigu galvojat, kad aš egzaminus blogai išlaikiau, o romaną parašiau, tai nieko panašaus. Aš egzaminus labai gerai išrašiau, romano neparašiau, numečiau į šoną ir paskui, nežinau, gal kokie 20, 30, 25 metus, tai vis grįždavau prie jo, o galiausiai parašiau ir čia jau mano antras romanas. Bet visai kita tematika, bet sakau, užtruko ilgai tapti rašytoje. Taigi jūsų kūrybinį bagažą papildė ir naujoji knyga Karaliaus žmonos tarnaitė. Per daug neišduodama viso siužeto, ar galite papasakoti apie ką maždaug ši knyga, ko skaitytojas gali tikėtis? Taip, aš galvoju apie ką, jeigu paklausite šį knygą, galėčiau atsakyti, tai knyga apie meilę, bet iš tiesų tai knyga yra apie atsakomybę, apie neapykantą, apie tai, ar kaip yra pagrindinis knygos sakinys užrašytas ant viršelio, ar priešas tapęs artima širdžiai vis dar priešas. Taigi, tai yra dvi skirtingos karalystės, jų valdovai supranta, kad reikia vienintelis būdas, kad įvyktų taika, jau, nes ten jau konfliktas karinis tęsiasi amžinybę, yra santuoka. Tačiau pasirodo, gali nuspręsti, bet kad tai atsitiktų, tai dar reikia daug padaryti ir galiausiai supranti, kad gal netavėdėjai, daug tikrai nepasakos, nes paskui sako, ai, jau viskas aišku apie ką knygą. Romanas pseudo istorinis, ar galite plačiu papasakoti, kas tai per žanras? Ar tai reiškia, kad mes čia galime rasti ir realių istorinių faktų ir fikcijos? Žinot, ne. Realių faktų nėra, nes aš pagalvau, kad tačiau aš įsivaizdavau tokią karalystę, stengiuosi, žinote, ne kažkokių tai drakonų įpinti į siužetą, bet taip, kaip realiai būtų atrodęs veiksmas prieš kokius 4000 metų laikais, kai buvo saulės ir mėnulės dievų garbinimas. Ir aš galvoju, Jolita, šiaip tai tau reikėtų nueiti, kokią paskaityti krūvą knygų, vos ne disertaciją parašyti, išmanyti tą laikotarpį ir tada jau tu pilsti, ką tu nori, rašyk, bet supratau, kad tai užims daug laiko ir iš kitos pusės nėra žmonių, kurie taip suvoks visus niuansus. Tai aš suvokiau, kad svarbiausia yra tai žmogaus širdis. Jinai aktuali kiekvienam, kas ten vyksta, todėl tai yra romanas apie žmogaus, sakyčiau, širdies įvairias peripetijas ir tai yra aktualu kiekvienam, nesvarbu, kiek tu išmanai vieną ar kitą sritį. Jolita, jūsų kūrybinis bagažas jau pakankamai gausus, jame galime rasti ir knygų saugusiems ir vaikams. Sakykite, ar ši knyga kažkuo išsiskiria? Na, gal kitoks siužetas, gal nukelia skaitytoje į kitokį laikotarpį. Kaip pati galvojate, kuo tai išskirtinis jūsų kūrinys? Taip, tai visiškai kitokia knyga negu vaikams. Visų pirma, aš galvoju, taip drąsiai pasakysiu, čia yra daug erotinių scenų ir kai visi sako, kodėl, sakau, aš nežinau, nes aš nesu ta rašytoja, kuris galvoju, ai va, dabar rašysiu romaną apie tai ir tai. Man tai tiesiog nusileidžia ir kartais sako, o tai kaip tu kūri šitą charakterį, šitą herojų? Aš galvoju, aš jo nekūriau, jisai pats toks atėjo ir procese aš suprasdavau, kad jisai va gali tik tai taip pastiprėti arba ar kažkoks tai naujas charakterio bruožas atsiranda, ne taip, kad aš galvočiau, va, jisai turi būti ten ryštingas, drasus, tai mes dabar sukursim siužetą, kad tai parodyti. Tai aš galvoju, kad pagrindinis dalykas ir tai, kad tikrai tai yra pseudo istorinis romanas, tiesiog, kad tai nusikelia į tokią jau tikrai ganėtinai gilią praeitį, sakau, kai mėnulio ir saulės deivės garbinio laikai. Jūs šiek tiek užsiminėte apie knygos ir kitų kūrinių kūrybinį procesą, sakote, kad negalite paaiškinti, kaip tai ateina, tai tiesiog ateina. O kaip atrodo pats knygos rašymo, gal netgi trukmė būtų įdomu, nes žinau, kad vieniems rašytojams tai užtrunka pusmetį parašyti knygą, kiti rašo ir kelerius metus. Kalbant konkrečiai apie šią knygą, kiek užtruko, kaip atrodė rašymo procesas? Aš galvoju, kad užtruko kokius porą mėnesių,
Ir, žinot, aš tai rašau, žinoma, neturiu tokios prabangos, atsikėliau ryte, išsivaliau dantis, atsisėdau ir rašau. Ne, aš tiesiog darau kitų dalykų ir būna taip tikrai, kad aš rašau, nueinu išverdu vaikui valgyti, kol verda bulvės, tada dar spėjau parašyti kažką, tada vėl nuėjau ir tiesiog toksai procesas, kai reikia užrašyti tą istoriją, nes jinai yra tiesiog galvoja ir labai gerai, kai darai kitus veiksmus, tada tiesiog gali apgalvoti, kas ten buvo toliau. Ir kai užrašai, tuos, sakykime, 2 mėnesius ten taip sudėjus, o tada prasideda ilgoji dalis, taisimas. Ir tas taisimas gali užtrukti ir dar, kur kas, aš galvoju, šitą taisiau, žinau, 6 mėnesius, paskui vėl taisiau, nes aš labai daug prirašau, paskui labai daug išbraukau ir dar po to, kai jau galutinį tekstą skaitau, galvoju, va šitą dar reikėtų pakeisti šitą. Nes mano manimu, kad svarbu, kad knygoje nebūtų per daug žodžių. Tai, va, tai čia va, tas viešbraukimas, tai pati svarbioji rašymo dalis. Tai skaitytojams, kurie nemėgsta itin storų knygų, tai yra geroji žinia, ar ne, kad jūs labai labai daug išbraukite ir tai mes turime pakankamai ploną knygą iš tiesų. Taip, ir aš dar pati nemėgstu ilgų aprašymų, jeigu galvojate apie kokiam skaitytojui patiktų, aš nemėgstu ilgų aprašymų ir mėgstu, kad veiksmas vyktų greitai. Tai turėtų būti toks action, daug stiprių jausmų ir aš noriu tokias knygas rašyti, kad žmogus atsivertė, įkrito į tą realybę, pagyveno, tiesiog tokiais emocijų kalnelis pasivažinėjo, paskui užvertė ir tada jis toksai jaučiasi pakilėtas, nes jisai pasisotino stipriais jausmais, nes jeigu taip realiai pažiūrėti, tai mes labai nuobodžiai gyvenam. Ne? Nu, ką mes padarėm, nuvažiavom į kelionę, nu taip, okei, okay, tu ten ar fotografavai į selfius, ar kažką tikrai gilaus patyrė. Tai, va, tai mano herojai tikrai patyrė, tikrai kažką gilaus, labai stiprus prieštaravimai, konfliktai, kai ne tik vieno žmogaus likimas priklauso nuo jo sprendimo, bet šalies likimas ir tada, kai tu va, tose giliuose konfliktuose, giliuose jausmuose pabuvai, man atrodo, truputėlį tokiai vyksta psichoterapinis toks procesas ir po to galima gyventi savo kasdienį, kartais nuobodų gyvenimą. Jolita, dabar pasišnekėkime apie jūs ne kaip apie rašytoją, bet skaitytoją. Ką pati renkate skaityti, kokie žanrai jums patinka? Va šitas klausimo labiausiai nemėgstu, nes dabar turėčiau subžibėti, kaip aš skaitau kokius romanus. Nieko panašaus, žinokit, neskaitau. Ir tokia priežastis yra, kad kai aš įsileidžiu kitą, labai mažai skaitau, nes kai aš įsileidžiu kitą grožinį literatūros kūrinį į save, tai tie herojai pradeda manyje gyventi. Ir jie tada pradeda konkuruoti su maniškiais herojais ir man trukdo mano rašymui. Todėl aš skaitau dalykinę literatūrą, psichologinę literatūrą ir, kaip tik galvojau, jei paklausit, ką aš paskutinį skaičiau, tai pavardės, nesimenu autorės, bet britų mokslininkė ir parašė labai įdomią knygą Stora, Femina. Ir tai apie moteris viduramžiais. Ir kai paskaičiau, tai tikrai pasirodo, mes įsivaizduojam, kad viduramžiai buvo vienokie, nes istoriją formavo vyrai, ne, bet jeigu tai pažiūrėti į faktus, kas ten buvo, tai moteris buvo ganėtinai stiprios ir veiklios ir jos daug svarbių dalykų padarė. Na ir paskutinis klausimas šiandieną jums, Jolita, sakykite, kaip knygos jūs pasiekia? Ar kliaujatės aplinkinių rekomendacijomis, ar mėgstate pati tyrinėti, galbūt knyginose, bibliotekoje išsirinkti, kas jums atrodo įdomiausia? Aš intuityviuoju būdu einu į biblioteką, nes biblioteka man yra šventa vieta. Kai buvo karantinas, tai vienintelio, ko gailiausi, aš galėjau susitaikyti su visais apribojimais, bet tai, kad buvo uždarytos bibliotekos, tai man buvo košmaras. Supratau. Ačiū Jums, Jolita.